Kiekvienas susitikimas su rimtais priešininkais grūdina ir Lietuvos ryto krepšinio komandos žaidėjus. Nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Net ir liūdnokame vilniečiam Šiaurės konferencijos turnyre atsitiko malonių dalykų. Arvydas Macijauskas čia buvo pripažintas naudingiausiu žaidėju. Beje, pernai tokį pat titulą Arvydas pelnė ir LKL finalo serijoje. Vilniaus sporto rūmuose nebuvo kur ir plunksnai nukristi. Finalinę Vilniaus Lietuvos ryto ir Kazanės Unikso kovą stebėjo tūkstančiai sirgalių, tarp jų net du prezidentai. Sutikome čia ir vieną rašytoją, kuris krepšinio varžybose pasirodo itin retai, tik ypatingais atvejais. Beje, aš buvau įspėjęs žaidėjus prieš rungtynės, kad gavęs kamuolį, nepaleisk jo iš rankų. Gavai kamuolį ir varyk namo ar į krūmus. Būna, kad žaidėjas deda iš viršaus, o jam gynėjas sutrukdo atlikti šitą taurų veiksmą. Tokiu atveju mūsų žaidėjas anam gynėjui privalo duoti iš apačios ir į snukį. Aš manau, buvo per mažai teisybės. Jų komandoje be kita ko dar aš regėjau vieną lietuvį. Mūsiškiai, aišku, netikėdami, kad jisai... Nu, žodžiu, mūsiškiai kartais netrukdydavo jam paimti kamuolio, netikėdami, kad šitas žmogus, pasinaudojęs mūsų patiklumu, darys atvirkščiai, negu mes galvojame. Toks dalykas būtų buvęs neįmanomas 90-aisiais prie Landsbergio. O dabar, kai yra du prezidentai, tai žinoma, nėra tvarkos kol kas. Žiūrovai kalti labai kelia triukšmą. Tokiu atveju žaidėjams yra labai sunku susikaupti. Aš įsivaizduoju, jeigu aš sėdžiu prie stalo, man už nugaros stovi žmona ir reikia. Juozai, Juozai! Tai argi aš parašyčiau kokį nors gerą sakinį. Tai vienas žmogus, kai reikia, negali susikaupti, o kai čia tau reikia keli tūkstančiai. Ir visi žino tai, kad krepšinis yra Lietuvos religija, tai ir salėje turi būti taip pat tylu, kaip yra kitų kraštų bažnyčios. Gaila, kad jų neišleidų į aikštelį. O kas tada būtų, jeigu jos išleistų į aikštelį? Būtų be atvarkė. O kodėl tada išleidžia moteris, kurios irgi labai trukdo žaidėjams. Jos visai maivosi, kraiposi, verčiasi per galvą, kas krepšiniui visiškai netinka. Šitų vietų aš ir nesupratau, galima sakyti. Anksčiau tai to nebūdavo. Kai mūsų kaime žaisdavo dvi komandos, tai tokių kur ten niekas nebūtų leidęs. Žodžiu, visų gerbiamas rašytojas padarė savo išvadą. Krepšinio varžybas geriausia žiūrėti namuose per televizorių. Ten viskas daug aiškiau. Kas įmetė, kiek įmetė, kodėl neįmetė. Vardus pavardės pasako, taisyklės išaiškina. O jeigu rezultatas nepatinka, galima perjungti kanalą arba pabėgti į kitą kambarį. Su Juozu Erlicku sutiks ne visi.
Kažkam krepšinio varžybos tai puikiai proga išlieti energiją, susipažinti su bendraminčiais, galų gale užkimti nuo tokių reikalingų žaidėjams palaikymo šūksnių. Pralaimėjimas, apie kurį kalbėjome prieš geras 5 minutes, jau pamirštas. Rengiamasi naujiems susitikimams, naujoms pergalėms. O krepšinio sirgalių Lietuvoje dar ilgai nepristiks. Auga nauja karta, tų, kuriems krepšinis ne tik žaidimas.